Italijos sostinėje santykius aiškinsis Romos ir Napoli komandos. Abu klubai sėkmingai pradėjo šio sezono Serie A čempionatą, o Napoli ekipa, laimėjusi visas 7 rungtynes, rikiuojasi pirmoje vietoje. Ar pavyks šeimininkams sustabdyti rezultatyviausią visos Serie A lygos komandą, sužinosime stebėdami susitikimą iš Romos. Jau šeštadienį 21:45 Roma prieš Napolį, tiesiogiai tik per Sport 1 ir Sport 1 HD.